Gerai. O, sveika Gintarė ir sveiki visi. Labas, Aš Aurelija su Gintarė Davainienė šiandien trumpai drūtai apie labai svarbų dalyką mūsų gyvenime, apie žodžio galią. Labai trumpai apie Gintarę turbūt visi žinote. Yra ir knygų autorė, tai yra ir transformacinių kelionių, terapijų vedlė, be abejo lektorė. Ir šiandien paklausiu iš tikrųjų, kaip su to žodžiu yra, ar jis tikrai toks intensyvus. Ir tik priminti noriu, kad mes patys iš tikrųjų, Gintarė, esam savo gyvenimo likimo vairuotojai. Ir jau kaip ten ties to posakiu seksis, tai faktiškai tik mūsų atsakomybė, ar ne, yra. Ir tas žodis visgi, manau, kad ne paskutinė reikšmė atlieka. Pasakyk, kaip ten yra su to žodžiu. Iš tikro žodis labai svarbus yra ta prasme, kad tie žodžiai pas mus pastoviai galvoje, mes juos pastoviai girdim, mes kažkokį tai girdim balsą galvoje, mes pastoviai šnekame su savimi. Ir vat mes tos žodžius, kuriuos girdime, ir mes juos ir įgarsiname, nes ir gaunasi, kad žodžiai tai yra įgarsintos mūsų mintis, yra minčių išraiška. O jau mūsų veiksmai gaunasi kaip tokia materializuotos mintis. Ir vat nuo to garso galvoje, nuo tų žodžių, ką mes tenai girdim, nepastoviai priklauso labai stipriai mūsų gyvenimas, ką mes tenai paliekame toje savo galvoje, kam mes leidžiam ten pastoviai kalbėti, ką mes pastoviai girdime. Ir mes esame tiek iš tikrųjų sąmoningi, kad mes galim, jeigu tą suprantam, kad jeigu mums nepatinka tai, ką mes girdim savo galvoje, ką mes turim, kokios mūsų mintis, kad mes tai galime keisti ir transformuoti ir taip keisti savo gyvenimą. Nes iš tikrųjų tas žmonėms svarbiausia yra suvokti, kad, pavyzdžiui, net jų norai, tai yra jų mintis. Ir kada manęs klausia, kaip išpildyti savo norus, kaip juos iš tikrųjų materializuoti, aš visai ką sakau, perkratykite tai, kas darosi jūsų galvoje. Nes jūs kiekvieną dieną mintijate kažkokias mintis, jūs kiekvieną dieną kažko tai norite. Ir mūsų tos mintis įtakoja žodžius, taip? O žodžiai įtakoja mūsų mintis. Ir toks visą laiką gaunasi, kad toks sukas ratu. Juk ne veltui turbūt ir sakoma yra, kad žodis griauna, žodis kuria, ar ne? Ir mes galim ir sugriauti save, ir kitą sugriauti šalia esantį labai greit vienu. Ir net jeigu imti, pavyzdžiui, pagal lingvistinį Sapiro-Whorfo reliatyvumo principą, taip? Nerealybė nustato mūsų kalbą, o iš tikrųjų kalba apibrėžia realybę. Bet ir priklauso ypatingai labai nuo kokio mes sąmonės, turbūt kokiame tai yra mes sąmonės modelė, kokiam sąmonės lygmenyje esame. Yra žmonės, kurie yra pos lygmenyje, o yra žmonės, kurie yra kūrėjo tokiam lygmenyje, kurie supranta, kad aš savo žodžiais kuriu realybę. O yra žmonės, kurie yra aukos lygmenyje ir kurie pastoviai nuolat skundžiasi ten savo toj galvoje. Pirmiausia, galvoje, visai kas siunčia kažkokias nepatenkintas mintis, ir tas negerai, man ir tas nepatinka, tas neįdomus, tas negražus, apkalbinėja žmonės ir pastoviai kažkuo piktinasi savimi, piktinasi kitaip. Tai kokią realybę toksai žmogus kūrė aplink save? Aišku. O sakyk, Gintarė, kuomet yra tos afirmacijos, ar ne, kai mes pozityviai kartojam, kaip ir visai tendencingai norėdami kažko pasiekti, bet ne visada greit tai įvyksta, įsigyvendina, kur čia yra paslaptis, nes ištrunka laiko ir kartais gali numesti ir galvoti, tai nieko čia neveikia šitas principas. Tai čia yra apie tai turbūt, kad mūsų žodžiai, pridėjus jausmus, tampa iš tikrųjų labai stipriai materializuojantis. Nes jeigu mes kalbam tik tai žodžius, o mes jų per dieną pasakom iš tikrųjų labai daug ir tų minčių pas mus yra labai daug per dieną. Vieni mokslininkai ten rašo, skaičiuoja, kad apie 60 000 minčių aplanko, kiti ten 40 000, bet vis vien tai yra labai didelis skaičiai. Net ir tos afirmacijos lygiai taip pat tai yra žodžiai. Jeigu tu juos, tos žodžius beri, belekaip, neprijungi emocijos, jeigu tu netiki tuo, ką sakai, tai pats abejoji. Jeigu sakai ir pats abejoji, tai klausimas, ar materializuosis? Tikriausiai ne. Ir čia vėlgi, man labai patinka ta frazė, pagal mūsų tikėjimą mums ir duodama. Tai, ko mes tikime, tampa realybė.
Jeigu sakai tuos žodžius, bet tu jais netiki, nu, tai mes per dieną labai labai daug žodžių pasakom. Mhm. Aišku, Sakykit, pavyzdžiui, tą pačią afirmaciją, atsiprašau, dar pabaigsiu, jeigu tą pačią afirmaciją užrašyti, vėlgi, ne kitaip, užrašytas žodis, jis jau įsimaterializuoja, jau duoda daugiau naudos, negu kad, pavyzdžiui, vien tik tai kalbėti. Visą laiką rekomenduoju afirmacijas ir rašytis, ne tik tai sakyti. Ir taip su jėga. Sakyti, reikia tikėti, tą sakai. Nes jau nesame tokie visai neemocingi, bet kartais tiesiog beriam ir įsivaizduojam, kad tai čia tuoj viskas bus. Jo. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, kai aš, pavyzdžiui, sakau afirmaciją, jeigu aš esu turtinga, aš turiu žinoti, ką man tai reiškia, ne, kas yra už to. Nes tas turtas tai yra objektas. O ką reiškia būti turtinga? Jeigu aš nežinau, ką reiškia būti turtinga, aš galiu sakyti ir sakyti. Ir man visada tai patvirtins, kad turtingas. Sakys, oi, sakys, Gintarė, kokia jūs turtinga, jūs visko turite, ten ir panašiai. Bet klausimas, ar aš pati pagal tą savo kartelę, ar aš esu savo turtinga, kaip aš įsivaizduoju. Tai va, reikia žinoti, prieš vartojant žodžius ir sakant afirmaciją, reikia žinoti, kas yra už to. O Gintarė, iš tikrųjų praktika gal yra kažkokia, kur mums padėtų šiek tiek filtruoti, sąmoningai filtruoti, nes iš principo tai tikrai nėra paprasta paimti staiga ir viską pakeisti. Nes eilę metų buvom tokie, o dabar visgi norėtumėm keisti. Ir tas sąmoningumo dėsnis egzistuoja, kaip čia, kaip sakyti, pačiupti tą paukštį ir jau laikyti. Dabar jau žinom, ar ne, bet kaip visgi įvykdyti gyvenime. Oi, praktika, tai aš pasakysiu tokią labai labai paprastą ir anekdoto formą, tokia, kaip galėtų būti praktika. Toks yra anekdotas apie angeliuką. Ir kaip pavyzdys, ne, moteris važiuoja iš darbo, visuomeniniu transportu, važiuoja troleibus. Ir, pavyzdžiui, jinai važiuoja ir jinai prisimena, kaip jai buvo blogai darbe, kaip šiandien sekėsi blogai darbe. Viršininkas apšaukė, su kolegėmis susipyko. Ir jinai važiuoja ir bamba, kolegės mano tikros karvės, pastoviai ten mane apkalbinėja. Viršininkas ten nedorėlis, ten premijos nemoka, atlyginimą pamažina, ten dar kažką bamba. Po to staiga prisimena, oi, palauk, namuose, oi, tos namus tai geriau iš vis nevažiuoti. Vyras vėl turbūt girtas ir ten turbūt prie televizoriaus guli. Vaikai, tai turbūt į mokyklą nuėjo, tai greičiausiai gavo dvejetus ir taip toliau. Ir sėdi angeliukas ant peties, pasiėmęs bloknotėlį, rašosi ir sako, viešpatie, kiek jinai visą tą patį gali užsakinėti. Ir realiai, va, tai buvo anekdotas, tiesa, bet aš kažkada jį išgirdau, paradiją, žiūrėdama automobiliu, rusų kalboje, dar jisai tada atsimenu, kažkaip išgirdau ir aš po to pagalvojau, o Dieve, tai ką aš pastoviai tam savo angelui diktuoju. Va čia, sąmoningumų, nereikia toli ieškoti, nereikia kažkokių tai labai sudėtingų praktikų. Pagrindinė mano rekomendacija, pagalvokim, ką galvom, ką mes, kokius tenai pastoviai sukame filmus savo galvoje, kas tenai pastoviai kalba, koks ten balsas, ką jisai, pozityvus, negatyvus, jisai nukreipiantis į kažkokius konstruktyvius veiksmus, raginantis kažką tai daryti, ar jis kaip tik yra griaunantis ir sakantis, kad tai va pastoviai viskas negerai, bu, pavasaris netoks, per vėlai čia tas pavasaris, valdžia netokia, vyras netoks, draugės netokios, tėvai netokie, darbas netoks ir taip toliau. Jeigu pastoviai bambutį, ką aš turiu, tai va aš tą ir turiu. Tai iš tikrųjų šita tema labai plati, ar ne, yra, Gintarė, ir jūs turit labai puikų webinarą ir tai galima įsigyti ir pasižiūrėti ir tikrai paklausyti ne kartą apie esmę jūsų Gintarė Davainienė LT puslapyje, ir be abejo dar galite pakviesti savo stovyklas, kur vyksta ne tik šie, bet ir kiti gilūs geri dalykai. Taip, aš labai norėčiau pakviesti moteris į savo patyriminės kelionės, kurias dažniausiai organizuoja Italija. Ir iš tikrųjų mes tenai ne tik tai keliaujam, ne tik tai pramogaujam, bet mes ten kalbam apie visus šituos dalykus, apie mūsų mintis, apie mūsų veiksmus, tai, ką mes gyvenime kūrėm, apie mūsų santykius, apie santykius su savimi, santykius su visata ir taip toliau, santykius su aplinkiniais, šeimos santykius ir panašiai, gvildenam įvairiausias gyvenimiškas problemas ir tas stovyklas tikrai galima pavadinti transformacinėmis. Jos tokios kitokios, nepaprastos polisinės kelionės. Tai tikrai mielos moteris labai kviečiu. Mano tinklapyje rasite daugybę kelionių į Italiją suplanuota net iki spalio pabaigos įvairiausių kelionių.
Ir aišku, kviečiu taip pat į savo konsultacijas, nes jeigu kažkas nesusitvarkote su savo emocijomis, su savo tais žodžiais galvoje, su savo tomis mintimis, prašom, kreipkitės, padėsiu. Labai ačiū, Gintarė. Ir iš tikrųjų tą labai gražią gaidą galėtume baigti su tokiu priminimu, ar ne, kad skleiskime taikias mintis ir žodžius. Ir be abejonės būkime atsargus ties savo posakiais, budrus ir gražiai, taikiai, jaukiai sutikim artėjančias Velykas. Ir jums, Gintarė, labai ačiū, buvo labai įdomu ir viliuosi, kada irgi sudalyvausi kelionėje jūsų. Ačiū labai, tada iki. Visiems gražių švenčių, viso gero. Visa.